Sveiki, trumpai. Į akis papuolė toks unikalus straipsnis, įrodantis, kad žiniasklaida iš mūsų realiai tyčiojasi. Nustoti žilti ir gyventi iki 150 metų ilgamžiškumo praktikė papasakojo, ką darydami jausimės sveiki ir nebesensime. Ir fotografija įdėta maždaug 35 metų merginos, kurie atrodo kaip 45. Ilgamžiškumo praktikė. Čia tokia nauja matyt profesija. Analogiškai galėtų būti profesija nosies krapštimo mažojų pirštelių ekspertas, ausies krapštimo rodomojų pirštų profesorius ir panašiai. Tai suprasčiau dar, jeigu, sakysim, sporto universiteto profesorius prirašęs begalę straipsnių apie kūną, apie žmogų, apie sportą, apie sveikatą, Skurvidas, vat kažką tokio parašytų. Žmogus puikiai išmanantis anatomiją, puikiai žinantis žmogaus fizinės galimybės ir kitus dalykus, tai dar būtų galima patikėti. Bet kai kažkokia ilgamžiškumo praktikė, aš suprantu, jei būtų 200 metų. Ir jinai vat, atrodytų taip kaip fotografijai. Ir jinai sakytų, jaučiuosi nugyvenusi penktadalio gyvenimo ir gyvensiu iki 1000 metų. Tai suprantu, kad yra ilgamžiškumo praktikas, nugyvenęs praktiškai 200 metų. O dabar, vat, tokie patys ekspertai, atkreipkite dėmesį tiek politologijoje, vaikučių pabiručių privaro, tiek kitose moksluose, tiek ištraukia kažkokią per pandemiją tą, ištraukia kažkokią su oskarais nukreitusi ant galvos po atitinkamos dozės dar kažkokį veikėją. Ir mums žiniasklaida pasakoja, kad tai ekspertai, specialistai ir dar prideda visokių užpakalę krapščių specialistų, irgi sakydami, kad tai yra įkakotukai, praktikai, ekspertai, specialistai. Bet, kas yra svarbiausia, neprileidžia nei vieno tikro mokslininko prie žiniasklaidos. Dar tokį pavyzdį aš jau esu sakęs, bet priminsiu visiems. Atkreipkite dėmesį, visas ekonominis žinias mums pasakoja visokie Mauricai ar Mačiuliai, bankų, viešųjų ryšių ir makaronų kabintojai ir neleidžia realiai kalbėti nei vienam ekonomikos profesoriui. Ar neliko ekonomikos profesorių Lietuvoje? Štai ir viską, ką reikia žinoti apie žiniasklaidą ir jos straipsnius. Tiek trumpai.